Sostinės Romų taboras jau ne vienerius metus kelia rimtą galvos skausmą policijos pareigūnams. Mat tai viena žinomiausių prekybos narkotikais vietų Vilniuje, o pati Romų gyvenvietė įsikūrusi ten, kur oficialiai turėtų stovėti vos porą pastatų. Bet pasidairius po taborą, akivaizdu, kad čia galioja savi įstatymai. Vasario 13 rytą prie sostinės Romų taboro buvo sutelktos gausios policijos pajėgos. Atvyko griovimo darbus turintys atlikti darbininkai, savivaldybės atstovai. Į taborą atvykę policijos pareigūnai ir savivaldybės darbuotojai išgirdo nemažai priekaištų. Esą valstybės institucijos sąmoningai atmetančios Romų bendruomenės skundus ir tendencingai bloginančią situaciją tabore. Пускай тогда государство все дома разроет, потому что все нелегальные. Уже 50 лет нелегальные. Заелись, вот на вагончик заелись, и все. Помешало им вагончик. Romų teigimu, juos savivaldybės specialistai perspėjo apie gresiančias 500 litų baudas už tai, kad pastatų nenusigriovė patys. Tad savivaldybės darbuotojams ruošiant techniką darbui, patys Romai ėmėsi darbo. Tiesa, tai truko vos kelias minutes. Į įvykio vietą atvyko ir Nacionalinio socialinės integracijos instituto specialistės, kurios domėjosi situaciją ir teigė gavusios žinių, kad planuojamuose griauti pastatuose gyvena šeimos su mažais vaikais. Ir griaunant būstus būtų šiurkščiai pažeidžiamos šių žmonių teisės. Koks jūsų lankymosi tabore šiandieninis tikslas? Mūsų tikslas pažiūrėti, kaip vyksta, fiksuoti veiksmus, kurie vyksta, kad tikrai žinotumėm, kokia situacija. Nes iki šiol mums nėra žinoma iš tikrųjų, kas bus su tom šeimom, kurios lieka be namų. Tikimės geranoriškumu savivaldybės, tačiau tikrai turime didelių nerimų, nes mūsų žiniom pati bendruomenė tikėjosi iki pat penktadienio, jog griovimas bus atidėtas. Ir tik penktadienį vėlai vakare, tai kaip vėlai jau beveik baigiantis darbui, 4:30 gavo žinią, jog namai visgi bus griaunami. Dėl šios priežasties bijome, jog nebuvo spėta pasiruošti, nes pati bendruomenė tik jau pavėluotai sužinojo. Tikėjosi, kad griovimas bus atidėtas dėl šalčio, dėl kitokių tokių sąlygų. Mero teigimu namai negyvenami, ar turite kitų žinių? Mūsų žiniomis namai yra gyvenami ir patys čia gyvenantys žmonės gali papasakoti, kas yra kaip iš pačios bendruomenės. Manome, jog griovimai tai nėra problemos sprendimas iš esmės, reikėtų kompleksiškesnių priemonių. Jeigu pasikalbėtumėt su žmonėmis, tai nei vieno iš jų nėra laimingo čia gyvenančio, jie patys supranta, jog situacija yra problematiška, ieško būsto, kitur išsikėlimo, žinome atvejų, kada bando išsinuomoti, bet jiem tai nepavyksta dėl tautybės, dėl įvairių mitų, stereotipų. Tai matyt, tokie veiksmai ir bus po šitų griovimų. Teismo nutartį vykdančio antstolio teigimu, Romai apie nelegalių statinių griovimą buvo įspėti ne kartą. Jie laiko turėjo nusigriauti 2 metus. Dar kartą noriu informuoti, kad šiuo konkrečiu atveju nebuvo nustatomas terminas jiems griauti gerojų, nes toks terminas buvo nustatytas teismo dar 2009 metais ir jie tai turėjo padaryti per 2 mėnesius. Kaip matote, šiandien mes turim 2012 metus, tai per tą laiką net ir po vieną lentą nuimant buvo pakankamai laiko šitą pastatą išardyti. Viskas, ačiū gerbimieji žurnalistai. Palaukit. Daugiau aš nieko... Tai sakykit, ponas antstoli, aš jums tada penktadienį skambinau, mes buvom sustarę, kad aš jau parašau raštą. Aš pasakiau, kad mes atvyksim ir vertinsim vietoj, kur yra grindos Antras dalykas. darbuotojai. Iš aplinkos ministerijos parašė neteisingai dar šitos aktus, protokolus. Iš mano protokolus duokit pasižiūrėti. Žmonės nematė, žinokit. Praėjo 3 metai, tai iš man nebuvo kviesas. Va veikėjas stojo vaislas storas. Aš tamstą paduosiu į teismą, turėsiu už viską atsakyti. Abudu. Taip, nesijuokit. Dar nedaugiai susitvarkėm, sutvarkysim ir jūs. Nedidelį poną esat. Reikėjo informuoti. Rašot protokolus. Pirmą reikia žmonės susikviesti ir žiūrėti, ką rašot. Ir kaip surašot. A ne tai, kai sugalvojot, parašėt. 2 metus nieko nedarėt. Čia sušvertė. Pagal viską, žinokit, idėja, čia visas taboras visai nelegalus. 500 žmonių yra registruoti vienu adresu. Per 30 mano darbo metų absoliučiai jokių priemonių nesijėmėt. Sėdit pilus išvertę. Ką reikia tenai? Ryja tik tai arbatą. Į namus savo rūmus statotės. Žmonės nieko nenorit padėti. Kada aš daleiskim bendryje kreipiasi, mes nieko nežinom, mes nieko nematėm. Va, savo raštas, va. O, aš turiu pilnas raštų. Įteikęs raštą. Vieną kalbą kitą daro.
Po taborą besižvalgančius pareigūnus lydėję Romai ironiškai šiems teigė, kad visas taboras yra iš nelegalių statinių, tad šie turėtų nugriauti visą. Nors pareigūnai stengiasi nesivelti provokacijas, pykstantiems Romams buvo leista suprasti, kad šių pastatų griovimas tik pradžia.